Tai ūkininkai protestuoja. Streikas, protestas, mitingas, ūkininkai streikuoja. Dabar aš visiškai nieko nenusimanau apie ūkininkus, jų problemas, apie ūkį ir panašiai. Tai mes iš karto galime atmesti, kad pas mane bus analizė kažkokia detalyčia, kurie teisūs ar kurie ne. Bet man yra įdomu, nes gan organizuotai ir gan dideliais skaičiais, nu ir apskritai, yra sritis, kur gan įdomu išgirsti pozicijas ir panašiai. Tai iš karto į pradžią video įdėsiu, kad kas norit, ar kas pažįstat ūkininką, ar gal pats esat ūkininkai ir norit papasakoti, tiesiog edukuoti mane apie ūkininkų problemas, ar kokie Seimo sprendimai buvo nepalankus jums, ar kokie reikalavimai iš kokių Seimo sprendimų ar ten įstatymų priimtų išsirutuliojo. Prisijungkite į Discordą, aš streaminu, galima suplanuoti ir nebūtinai on stream, bet norėčiau iš to video padaryti galugą. Ateikit, papasakokit, prisijungkit nuotoliu, edukuokit mane, edukuokit mano publiką, bent jau papasakokit savo pusę. Tai nereiškia, kad iš karto automatiškai aš palaikysiu jūs ir balsuosiu už pro ūkininkus ten Seime, bet išklausysim argumentus ir tada įdomu paklausysim ten kažkokių Seimo diskusijų, politikų atsakus argumentus ir tada jau žiūrėsim, kas čia mums logiškiau ar panašiai, bet dabar aš net nežinočiau ten visų jų argumentų, kokius jie išsako, net nuo ko realiai pradėti. Tai ką tikiuosi čia dabar pažiūrėjus kompiliaciją, daugmaž sudaryti vaizdą iš vis apie ką kalba apie tai žmonės ir kaip tas galų gale mitingas vyksta. Tai visų pirma dalykas, kurį aš dabar jau žinau, tai kad tie ūkininkai ir tie, kur protestuoja, atsiribojo nuo marginalų ir čia atrodo buvo šitas klipas. Neatsakytume. Ir dar yra vienas nonsensas. Aš jums užduosiu klausimą iš tikrųjų. Dar kažkas dalyvauja ir irgi atseit mus palaiko, bet mes nuo jų atsiribojame. Aš jums tik prieš užduodamas klausimą, kas tai per organizacija, tokį pasufleruosiu, kad tai neformalus Žemės ūkio ministerijos filialas. Kas tai? Pasakykite garsiai. Rūmai! Dar nesigirdite, tai žiūrėkit, Aš čia net nežinau, ką jie čia skanduoja. Ūbai? Rūbai? Kažkoks filialas? Aš nieko nenusimanau apie jų visą mitingą. pasufleruosiu, myslę užduosiu. Rūmai? Prie protesto neprisidėjo, bet garsiausiai rėkia. Kas? Rūmai! Rūmai? Kokie rūmai? Apie ką jie kalba? Tikime visiems. Okay. Ačiū, kad esame tokie solidarūs. Jūsų labai teisinga reakcija į tuos žmonės, kurie iš tikrųjų neprisidėjo prie šito protesto, nes, kaip ir sakė Martynas, labai didelis nuopelnas yra... Ok, čia, whatever. Jie atsiriboja nuo marginalų, viskas gerai, jie paskui rašo ir postus, kuriuos galim paskaityti, tai Lietuvos žemdirbių protesto akcija, čia screenshotas iš Facebooko jų. Lietuvos žemdirbių protesto akcija atsiriboja nuo neaiškių grupių, tokių kaip Lietuvos šeimų sąjūdis. Atsakingai pareiškime, kad Celofanai, Orlauskai, šeimų sąjūdžiai, Janutinės, Gorienės, OPTV, Komentaras TV, baidų Lekstučio nėra, bent jau vardu paminėto tipo, ir visi kiti marginalai, tarp kurių yra ir politikų, niekaip nesusiję su organizuojamomis ūkininkų protesto akcijomis. Šie veikėjai, prisiplakėliai ir kiršintojai, jie naudojasi bet kokią situaciją, kad pakenktų pačiai valstybei. Jie inicijuoja riaušes bei siekia sumenkinti Lietuvą kaip nepriklausomą valstybę. Prisiplakėliams ne vieta ūkininkų protestuose. Prašome jūsų visų atsakingai rinktis, kuo dalinatės, bei laikytis elementaraus mandagumo ir etikos komentuojant. Čia turbūt iš karto buvo masyvus pliusas, kokį jie galėjo užsidėti, nes galų gale tie visi marginalai, celofanai ir teisingai yra, nieks į tave rimtai nežiūrės, jeigu tu asocijuosi su tai žmonėms. Tai bent jau iš tos pusės smarkus pliusas pradžia yra gera, kad tu nori actually kažką pasiekti, o ne kažkokį cirką kelt arba leisti, kad tave asocijuotų su tais psichopatais marginalais visokiais. Toliau jie dar padarė. Lietuvos žemdirbių protesto akcija taip pat apsiribojo nuo visų siekiančių pasinaudoti žemdirbių vardu, siekiančių sukelti provokacijas ir taip pat nuo politikų siekiančių paskelbti savo reitingus. Ir paskui čia, pavyzdžiui, Celofanas live. Ūkininkų susirėmimai su policijos pareigūnais, purškiamos dujos, sulaikomi asmenys. Čia jau prieš kažkada čia anksčiau buvo tas klipas, jo atsiribojam iš karto.
Orlauskas, važiuojam į Vilnių, išklausius Lietuvos žemės ūkio taryba pranešimą, whatever, čia rašo savo, iškart atsiribojam. Lietuvos šeimų sąjūdis, atsiribojam, labai aiškiai nubrėžia, kad jie kovoja už savo dalyką, dėl savo dalyko ir jiem visiškai neįdomu celofano ir ten kitų propagandistų, marginalų, ten bandymai dar vieną situaciją į savo naudą pasukti. Tai man tas patinka, kai jie atsiriboja. Dabar tą pasakius, aš neįsivaizduoju nieko, apie ką jie stovi, gal jų reikalavimai ar dar kažką nerealūs ir idiotiškai, no idėja, bet mes čia kalbam tik apie tą būtent, kai tiesiog atsiribojo ir kas tikrai, man atrodo, yra geras ženklas. Pasimokyto nestreikuoti iš kitų Europos valstybių, čia labai silpnai, aš nemačiau nei kaip jie streikuoja, nei kaip žemdirbėjai ar ūkininkai, ne žemdirbėjai, nu, ūkininkai jo, streikuoja užsienį, tai aš nežinau, o gal nori papasakoti, kuom, pavyzdžiui, nori Discordą 2 minutėm ateit balsu papasakoti, pavyzdžiui, ką jiem reiktų išmokti ar ką jie silpnai daro, nes aš visiškai nieko nežinau, kaip užsienį, kas streikuoja ir, tipo, po to marginalai nesuprato, kodėl jų palaikymą atsisako, bet beje jo, jeigu kažkas norit, kad kažką parodytumėm ar pažiūrėtumėm, numeskit linką iš karto, kur koks marginalas pyksta ar panašiai, nes ką aš mėginsiu pažiūrėti paskui ir Lekstutis, ką kalba apie tai, ir Orlausko turiu video, ką maždaug kalba apie tai ir kaip jie reaguoja, bet aš stebiu situaciją kaip jūs, aš noriu tiesiog tokią kompiliaciją padaryti, kad visų pirma ūkininkai atsiribojo ir kas vyksta. Tai tada buvo tiesiogiai žemės ūkio ministras susitinka su ūkininkais. Čia turbūt reikia šiek tiek pažiūrėti. Maksimaliai sutelktas ir tas, na, garsas labai blogas. Matyt, turėtų būti bus efektyvesnis. O kalbėti yra pokyčiai dėl akcizų, pavyzdžiui, daugiametės pievos čia, ar numanoma kažką kalbėti, keisti? Dėl daugiamečių pievų ir ganyklų mes laukiame komisijos vertinimo ir kitą savaitę turėsime, manau, daugiau detalių. O ką nors ūkininkam galite pasakyti tokio gero konkretaus? Ar pasikeitė? Beje, Žemės ūkio reikalų ministras, kaip tikslus pavadinimas yra? Kęstutis Navickas. Blet, pala. Kaip pilnas ministerijos lietuviškas pavadinimas? Žemės ūkio ministras, tiesiog, ok, Žemės ūkio ministras. Tai kas nežinojo, susipažinkit, aš tikrai nežinojau, nes žemės ūkis man pati neaktualiausia turbūt tema planetoj, bet Mykolo Romerio universitetas, darnaus vystymosi valdymo ir administravimo studijų programa, tarpo nėra, kai Vilniaus universitetas, istorijos bakalauras, pagal Ramanauską Vilniaus universitetas turi būti abu iš didžiosios raidės. Gerai, Kęstutis Navickas, tai jisai kalbėjo ir tada tu numeti linką, kaip jį už pakarpos griebė. Ne tik gėda sceną palikusi ministro protesto dalyvių už pakarpos. Okay. Mes paklausysim, pažiūrėsim. Daug kas pasikeitė, vėlgi žalias dizelinas, tvarka žalio dizelino naudojimo. Čia Nausėdos statytinis, taip čia išreiškiai? Yra teikimas, kad grįž taip, kaip ir buvo, ir dėl daugiamečių pievų ir ganyklų panašu, kad vienoks ar kitoks sprendimas bus. Tai yra tų gerų naujienų. Be, mes pagreitinti viską galime. Kaip pilietis, ne kaip ministras, kaip pilietis. Tai procesas yra geras, iš tikrųjų, tai kaip ir sakau, tai yra sutelkta tiek dėmesio ir visa visuomenės dėmesys yra dabar ūkininkų problemose, tai reikia tinkamai išnaudoti. Ačiū. Ai, beje, aš mačiau screenshotą, kur buvo surašyti patogiai visi ūkininkų reikalavimai. Ar kažkas turi jį po ranka? Jeigu turit, numeskit, kol mes žiūrim. Tęsim laivą. Labas, Karina. Tai žemės ūkio ministras, kas... Blet, aš jau pamiršau vardą. Kęstutis Navickas, jo. Tėčio vardas, okei. Lipo ant scenos ir šnekėt su ūkininkais, kas yra, nu, kaip bent jau atėjo, kas yra gerai, aš manau teisingai. Labą dieną, ministrė. Sveiki. Mes iš karto tiesiai šviesiai. Sako,
Jūs tik pažadus. Galit pasakyti, kas čia toks? Aš nežinau jo vardą pavardės, aš vienas iš organizatorių, vienas tiesiog kalbėtojų, nes jo, jis čia akistata, kaip suprantu, dabar tarp atstovo ir ministro, nežinau. Žadė, moka dalinti, tai pradėkit konkrečiai kalbėti. Liaudės čia prašymas ir jie labai jūsų klausys. Tai labai gerai, kad klausimas yra, kuris pažadas yra negyvendintas, matyt. Tai kiekvienais atvejais reikia turėti labai konkrečius faktus ir situacijas, nes kad viskas blogai, matyt, taip niekada nebūna, kad visi pažadai būtų negyvendinti, matyt, nebūna. Keli dalykai, kuriuos man atrodo, yra svarbu paminėti. Tai rytoj prasideda svarbus procesas. Merginos rūžavi plaukai. Žemės ūkio ateities. Koks žemės ūkis bus po 27 metų. Ir tai yra dalykas, kuriame audio prastas. Kuriame jūs gyvensite. Ir dalykas, kuris lems tos pačius pokyčius žemės ūkyje po šito laikotarpio. Tai, kad kai kurias situacijas paveldėjome ir turime, ir iš tikrųjų didžiausias jūsų skausmas ir mano tuo pačiu, kalbant apie daugiametės pievas ir ganyklas, yra tame, kad tai procesas yra nuo 14 metų, pasikeitė visa eilė ministrų. Ir klausimas, kodėl šios dienos gelbėtojai, pavardės jūs puikiai žinot, 17 metais, 18 metais nepamatė, kad šita bėda bus. Atsukti laiką yra daug sudėtingiau negu spręsti problemą, kada jinai atsiranda. Vakar buvau susitikęs su komisaru. Kitą savaitę gausime įvertinimą. Manau, kad sprendimas bus. Nes aš puikiai suprantu ir nenoriu niekam įteikti, kad kažkieno sprendimas, kad ūkininkai ar biurokratai dar kažką padarė klaidas. Man atrodo, yra svarbu, kad rasti sprendimus. Tai nėra vienašališkai, vienasmeniniai sprendimas, būtų paprašiau, jeigu aš galėčiau tą padaryti. Bet per jūsų palaikymą, kuris yra ir šiandieną, per teisės akto keitimą, manau, kad sprendimas bus. Kodėl taip dabar? Tai žiūrėkit, ministras mūsų palaikymo. Labas, Laurinai. Tik, jo, pamėginam dabar muted. Gal suveiks. Sveiki. O, labas. Čia Laurins 123, tas, kuris irgi malonu. Taip, ko norėtum sužinoti? Visų pirma, tai ką tu būtent užsiemi? Aš užsiemu pagrindinai gyvulininkystę, minimaliai auginu grūdinį kultūrą. Gerai, tai galim sakyti, tu irgi protestuoji su jais bent jau dūšę. Šiaip yra dūkiai pas manis, yra tėčiaus ir mano. Tai aš jaunas ūkininkas, nuo 19 paraiškų pateikiau pagal metų. Tai dar kol kas dar nesibaig parama, aišku, negalėjau išjudėti su traktoriu panašiai. Gerai, o tu šiaip seki tą visą, šitą jų tą protestą? Jo, sekiu, žiūrėjau ir tus laivų, labas vakaras, čia irgi keli ūkininkai. Vis kiti normalus, vienas toks ūkininkas irgi papuolė, toks kaip marginalas, irgi toks, biški gėda. Gerai, ar galėtum kažkaip papasakot, kodėl viskas prasidėjo ir ko čia tie ūkininkai nori iš vis? Dėl tų pievų pagrindinai irgi. Tėvai ėjo, čia jau seniau galim pradėti, kad tėvai ėjo į paramą. Čia jau 2011 metai, ta krizė, viskas galvoja tėvai, čia kad viskas įspręs, pasiims paskolą ir panašiai, jie į paramą. Pasiėmė paskolą 500 000 litais, čia minimaliai, ir nelabai klausėsi sėkmingai. Tai kaip deklaruojam, po 5 metų tampa, kaip deklaruoji tą žemės plotą, gaunasi automatiškai pereina į daugiametį pievą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tai dabar tai reiškia, kad aš nebegalėčiau deklaruoti pasėlių. Turiu atsieti dabar šiuo metu 10 hektarų
jau gavau tą visą iš NMA reikalavimą. Na, šiuo metu nelabai norėčiau įvykdyti, nu, žiūrėsim kaip toliau. O, aišku, kaip aš nenusimanau gerai. Žiūrėk, esmė tokia, yra žmonių, ta prasme, kad yra Europos, kad turi 5% pievų būti daugiametis pievos. Pas mus yra daugiametis pievos brūkšnelis ganyklos. Tai reiškia, kad pieva, grinai pieva, kur nebuvo nei atnaujinta, ta prasme, atnaujinims į toks. Kitais metais ėjai kitą grūdinį kultūrą, po kurio laiko atsėjai vėl žolį. Gali taip daryti, arba grūdai iškart ir tuo pačiu sėjai žolę ir posėlį, ta prasme, kartu. Ir kitais metais jau bus vėl nauja pieva. Tai tokia va situacija. Tai jeigu ūkininkas turi žemės, tipo, nu, ir jis ten kažką daro, 5%, sakai, jo turi būti ta, nu, pieva iš esmės, tai jo? Jo, čia bendras jau tas pobėdis. O man tai, aš dabar nebeturiu, man atrodo, lapų. Čia dabar darbuojus, tai išgirdau, kad ieškai. Nu, neišėjai turėti. Nu, aš plius minus, aš žinau ten vis. Tai tėvai neišgalėjau, kaip atsieti pievus, nes pievą atstatė, nu, ta prasme, vis keiteliojams ir didelį pinigai. Ir, nu, nelabai išeina tą dalyką padaryti. Ai, tai kad tos na, dėkim vienam hektarui atsieti, nu, jo, atsieti išeita apie 800 eurų vienam hektarui. O kiek iš viso reikia, kad, pažiūrėjau, nu, tau, jeigu 5% reikia tą palaikyti, kiek gautus? Oi, atsiprašau, ne taip pasakiau. 1000 eurų, dėkim 10 hektarų, atsiprašau, ne taip pasakiau, čia labai didelis sums. 10 hektarų, 1000 eurų, dėkim, atsijimų. Tai man, jeigu reikėtų keisti, tai kas 3 metus. Tai jeigu bendrai sumoje mes turim 100 hektarų, tai čia labai didelį pinigą gaunas. 5%, tarkim, 5 gautus ir... Jo, nu, dėkim, dabar irgi yra dar paukščių sistema. Praeitais metais deklaraudami irgi iš gamtosaugus atsirado reikalavimus, kad, nu, bus žemėlapius paskirstyta. Dar toks dalykas, kad dar bus jų nuožiūra išdėliota paukščiams vietovės irgi. Klausimas iškart man, o kodėl 5 reik procentų? Kom svarbios tos ilgametės pievos, kodėl jų iš vis reikia? Na, dėl paukštelių panašiai, čia, aišku, mes irgi kažkaip suprantam, bet, nu, jeigu turim žemę, jį negalim naudotis, aišku, tas ir liūdna, mano atžvilgiu. Čia aplinkosaugos, nu, kažkoks... Jo, yra aplinkosaugos, jo, irgi tas dalykas. Čia greičiausiai iš ES atėjus direktyva, ar... Jo, irgi direktyvų atėjus, dabar, kai ūkininkai sukilo, mes nutarėm irgi paimti tą dalyką ir tuo pačiu ir pamėginti kažkaip pakeisti, pakoreguoti gal. Dėl to buvo tie, kurie yra ant scenos, tie važiavo į Briuselį ir stengiasi šnekėtis ir pasirodo, kad buvo įmanom kažką padaryti. Dabar judinam į popierį. Viską, ką sakai, žinai, aš pirmą kartą girdžiu, tai mėginu suprasti, dabar gerai, ES nusprendė, nu, šiaip ES daug vykto tų direktyvų. Jo, ES nusprendė, kad ten, aišku, aš irgi nelabai dar giliai, bet esmė tokia. Paėmė nuo 2018 metų ir iš tų hektarų, sakė, ta norma turi būti 700. Ne nuo seniau, kur buvo 500 tik tais, o dabar paėmė nuo 800. Tai mums dar hektarų daugiau, nuo 800. Aha. Ar tada ES skiria kažkokią paramą tokiems ūkininkams, nu, nes tai kainuoja pinigus ir, nu, ar... Jo, skiria, bet tas, nu, ta prasme, jeigu paėmus aš siejant, tai aš galėčiau, aišku, man paprasčiau būtų, nes gyvuliai nereikalingi,
tiesiog, kaip tu, tiesiog streaming tau niek daugiau nereikia. Tiesiog gauni atlyginimą ir viskas, nu, nereikia antro darbo ir panašiai. O su gyvuliais yra esmė tokia, gyvuliams reikia irgi pašarą, kai tu jau pat eini tiesiog atiduodi, ką užaugini vos ne gyvuliam. Tai iš gyvulių, o gyvuliai šiemet, nu, dėkiam, praeitais metais buvo auksiniai metai, man asmeniškai, ir išėjau iš darbo dar papildomai. Dėl to, kad tėvai pagelbėjo, tai kai dirbau, tai galim sakyti, nuo 6 ryto iki pat 9-10 valandas nakties baigdavo darbą, galim sakyti taip. Čia bendrai. Čia per dienos norm būdavo. Išėjau iš darbo, galvoju, šiemet, praeitais metais galvoju, čia bus irgi kažkas normalaus su pieno kainom, su visko, bet pasirodė, kad nelabai. Iš esmės, dabar kaip suprantu, nu, kaip čia, nu, jums reikia tą žolę, nu, tai dasidėjo papildomas išlaidos, kurialiai dabar nebeišsilaiko, nu, ūkininkai. Na, ta prasme, sakau, tau lengviau ir auginti, įsivaizduok dabar tokią sistemą, tu turi, ne, kompiuterį, ir dėkiam, tau tik užtektų kompiuteriaus ir viskas, daugiau nei pėlės, nu, ta prasme, nešiojam kompiuteriaus užtektų, ne. Čia būtų grūdinis variants. Nešiojams kompiuteris, grūdinis variants, nes jo mažiau reikia, mažiau technologijos įgyvendinti. Nu, tipo, jūsų pelno, kaip labiausiai apsimokėtų tą daryti? Jo, nu, ta prasme, paprastai variants. Žymiai paprasčiausiai, mažiau laiko užimant, nes tu tik, nu, tau reikalingas. O jum liepia daryti ne tik tą, ką nori su savo žeme, tipo maždaug, bet dar ir papildomų dalykų, kurie ir kainuoja ir nėra tokie pelningi. Nebėra jau. Šiemet, nu, tai prasme, praeitais metais jau nebebuvo toks. Nu, nežinau, praeitais metais krito, galim sakyti, tai buvo. Praeitais metais daug ūkininkų tiesiog pardavė gyvulius. Mes dėkiam karvieną. Aš, nu, dėkiam jautieną, kaip man prakistaliaus, bet esmė karvieną. Iš beveik 2 eurų krito iki euras 60, man atrodo. Gal net mažiau netgi. Aš jau nepardaviau, ten jau buvo man labai nemalu, nu, tiesiog neapsimokėjau parduoti. Krito tokius kainas, tai čia ir labai didelis kiekis, tai reiškia, mums buvo didelis kiekis parduotų gyvulių, tai automatiškai kaina netaip svyravo. Čia Lietuvos rinka. Nu, ne per seniausiai pardavė vienas ūkininkas gyvulius į Lenkiją. Tai už jautį. O jautis ir pas mūsų krito iki euras 80, atrodo, gal. Šiuo metu dabar nežinau, kokią kainą. Pala, čia už ką? Kaip jūs skaičiuojat kainą? Už gyvą svorį. Euras 80 už gyvą svorį. Už kilogramą? Jo, už kilogramą, gyvą svorį. Gyvą svorį. Čia, atsiprašau, nepatikslinu. Tai jeigu negyvas, nu, ta prasme jau apdorotas, tai dėkiam, dėkiam 700, tai gautus apie 200 kg produkcijais. Gerai. Na, kilogram produkcijos jo. Nes aš šiemet pamėginau pats pjoviaus gyvulį, nes ligots buvo, tai neapsimokėjau be gydyti, tai pasidariau savo, paskaičiavau plius minus kiek išėjim. Kilogramų ir panašiai. Gerai, o pavyzdžiui, aš nežinau, ar tu tiek seki, kuri, nu čia jau, nu, kuris laikas vyksta tie pakeitimai, kuri čia vyriausybė, kuris ar ministras, ar kada kokia valdžia įstatymą priėmė labiau? Buvo įdomu, čia buvo vienas laikinas ministras 2016 metais, kai jis pasirašė tą, na, kad bus dėl to 2018, man atrodo, metų bus įrašyts, kad turės atkurti. Čia, dėl to. Pagrindinė tas ministras 2016, čia buvo metam laikams, pabaigo irgi buvo nuverstas. Nepameni pavardės? Nepameni pavardės jo? Moteris, aš dabar nežinau, 2016 moteris. Viskas, aš nejuokauju. Ne, čia moteris nėra gal. Blemba, nerašo. Rašo Andrių Palionį. Monitė ir kietą.
Aišku. Blemba, aš nerandu laikinų. Na, čia nelabai tas reikšmė. Nu, gerai. Aišku, dabar jau neapsimu. Bet jo, man čia yra įdomu, ką dabar mūsų... O, gerai, idealiausiu atveju, ką padaryti gali Seimas? Na, su tom pievom, aš kaip norėčiau, kad nors būtų toks variantas, kad būtų, nu jeigu 5% reikia, gal pakoreguos dar, tai gal dar mažės, tai nors ar 3%, 2%, kad nors man to 2-3% man nelabai skaudu būtų iš 100 hektarų, tai 3 hektarai man čia, nežinau, galiu tiesiog pamiškis, palikti didesnį tarpą, nupjauti ir atiduoti gyvuliam arba panašiai. Nu, tiesiog, va taip. Dabar aš esu pieninis, bet jau su pienu man nesiskaičiuoju. Didesnius ūkius irgi, turėjau viens pagiminaitis jau. Tai turėjo 50 galvijų, karių, dar turi telyčių, bet irgi užaugins, susieklins, tiesiog parduos į Lenkiją ir viskas. Nu, neapsisaik, man ūkis skaičiuojasi iš grūdiniaus, bet ne iš gyvulinkystės, nes gydymas tai nežmoniškai pinigai. Šiaip kas norite ar nori būti, tai tikrai dideli pinigai gaunas iš to. Jo, bet klausimas turbūt greičiausiai nuo 5, jeigu čia ES direktyva, tai greičiausiai to negali mažinti Seimas, tai ką ten gal ir galėtų, nebent pro kompensacijas kažką žaisti? Jau bus, čia ką kalba, tai jau bus, jau ministras kalbėsis kitas savaitliktas, kiek supratau, čia per tą visą sakė, kad kitą savaitę bus koreguojams gal. Gal pavyks padaryti jo. Sakau, gal kažkas įvyks. Ok, nu bent jau apie kai kurios dalykus, apie tą pievą sužinojau. Na, dar nepabaigiam. Čia kaip sunkiai buvo su mūsų gyvuliais, tai mums daug pasivertė į daugiamečių pievų. Tai daugiamečių pievų aš turiu šiuo metu dar 20 hektarų. Deklaruojams, aš deklaruoju savo ūkį dabar šiam 5 hektarus kažkur grubiai. Tai turiu šiuo metu dar 20 hektarų, daugiamečių pievų, ganyklų brūkšnelis. Ir 20 hektarų, gal daugiau jau pasėtų grūdinių kukurūzą. Kukurūzas čia bus kaip pašarins. Ir grūdins. Tai man iš tų grūdinių 20 hektarų man dar reikia 10 atsėti. Tai man, nežinau, man labai sunkia susivok tas dalyks. Labai skaudė per motivaciją kert. O gali papasakoti, kaip vyksta deklaracija ūkio? Ar tik tą, kurį... Jo, papasakok. Tu eini pas konsultantą, ten praleidi kokis 100 hektarų, dėkim, jeigu ten korekcijas, kaip daugiametis pievas, tiesiog pažym, kad ta pati teritorija yra daugiametė pieva ir toliau. Na, tiesiog mažiau diplomatijos yra. Bet jeigu pradedi, nu, kaip sakant, daryti tą racioną, nu, keitelioti laukus, tai tau gaunasi, nu, gerai, ilgai užbūni, net porą valandų. O konsultantam ten irgi labai, šiemet bus deklaracijų laikotarpis labai sunkus ir anim. Ir mum. Ir čia kasmet deklaruojat? Jo, kasmet turi deklaruoti, nes turi param gauti. Ir ten ta deklaracija realiai, tu, nu, kaip skaičiais, maždaug kaip, nu, procentais, hektarais, tipo surašai ten viską, kiek ko, nu, pasėjęs, nu, kaip tą žemę išnaudoji, kam būtent? Ką pasėjai, dabar dėkim, kitais metais deklaruoju, kad va, iš kviečių, šiemet sėjau, praeitas metais žeminiai, pavyzdžiui, kviečiai bus. Ir taip ir keiteliuoju, nu, ten ir kiekvien turi tiesiog. Tai techniškai, jeigu visi ūkininkai deklaruoja, vyriausybė techniškai, nu, žino, kiek Lietuvoje ko auginama yra ir... Jo, plius minus jo. Ok. Ko yra Lietuvoje daugiausiai auginama? Ar, nu, daugiausiai... Dabar jau viskas grūdinis, tiesiog labiau apsimok. Labiau apsimok ir mažiau varga. Tiesiog mažiau varga.
Supratau, anksčiau kai buvo, čia kur sakė turbūt, kur ir gyvulių buvo, ir pieno buvo, bet dabar, kad neapsimokas. Gyvulių buvo, tiesiog mažesni buvo ūkiai, galėjai ką nori daryti ir panašiai. Ir tiesiog lengviau. Geresnis čia buvo, kol dar su Rusija nebuvo tokie blogi ryšiai, kol čia neišputėjo, kaip sakant. A, jo rimtai, kaip ūkininkui, kaip tave palėtė, pažiūrėtas? Per krizę, kaip jau žaliai žmogeliukai pasirodė. Čia tiesiog su prekybos nutraukė, nes lietuviai sako, kad ką čia jūs dirbat, mes žaliųjų žmogeliukai, kodėl jūs čia yra visai. Ir tiesiog prekybs lietuviams sustabdė produkcijai vežim. Nes jeigu jūs taip kalbat, jūs mums nepasitikit, tai panašiai, čia žinot, tom propagandą. Ir jie tiesiog, aišku, irgi prisipratint prie to dalyką, nei savo produkcijai pradėjo labai stipriai keist politik, daugiau savo produkcijais. Aš tau dar 2 klausimus turiu su šito. Aš mačiau, man atrodo, tarp tų reikalavimų maždaug, ar ten buvo, bet buvo vienas, kad sustabdyti rusišką grūdų importą kažkaip. Jo. Tai čia dėl to, kad pagrindė Lietuvoje, kaip sakai, dauguma augina grūdus ir realiai numuša kainą tiesiog? Ir to, aiškiai, ir ukrainiečiai dabar čia žiauriai stipriai užvežė pas mus irgi tas dalyks. Mes buvom tokie tikinti, kad ir dėl Rusijai, aišku, nekaltint, kad ukrainiečiai tai veža, bet lietuviai turėjo padaryti tokią sistemą, kad nesustabdytų kelionių mūsų grūdų. O jie užpylė ir ukrainiečiais, aišku, ten nedaug. Tai viceministras, tas ne ministras, o ministras sakė, kad 110 papolai to rusiškų. Ai. Jo, pervežėm čia ir per Latviją, kiek supratau dabar šiuo metu, palei tą visą. Išgirsit jūs ten irgi. Jo. Realiai karas tikrai nepagelbėjo čia irgi dar. 4 milijonų čia niek daug, bet irgi kliūna, nukrenta kaina. Tai jeigu teisingai suprantu, čia labai daug susikrovė per paskutinius 5 metus į vieną. Europos direktyva... Europos direktyva išstumė gal arba Lietuvos ten įstatymai biškai išstumė, kad lietuviai daugiau grūdų sauginto, ne ten kitką. O dabar prasidėjo dar karas ir tie grūdai patapo, su rusiškais, ukrainietiškais ir dar jums numuša kainas. Tai tipo... Ką jums dabar vapšė daryti? Nedaug, kaip pats ministras sakė, kad nelabai daug, bet nežinau, kiek tas nedaug. Ja, bet viskas susideda. Viskas susideda. Tai tas pats kaip ta siena sako, kad kaip įveža trašas į Lietuvą, nesuprantam. O pats pasirodė, kad daug perveža. Ir iš kur? Dar kažką apie akcizo mažinimą naftos? Kas tenais yra, ką žinai apie tai? Dėkiam, turiu mašiną, čia nenorėčiau parodyti, nes didelis burdaks, yra daug įrankių. Tiesiog mašina yra kaip ūkinis dalyks, už 1000 nupirkt mašiną ir naudojam 2 metus mažiausiai, daugiausiai 4 metus, jeigu jinai dar atitinka techninis apžiūros metu viską. Tai tiesiog dizelinė mašina, dirbam ūkį. Per metus pravažiuojam 10 000 gal kilometrų, viskas dirbam su juo irgi. Jeigu sugėjim traktorius, važiuoju su mašinu, tvarkyti tiesiog į laukus ir mažiau problemų. Tai ta prasme čia mintis ta, kad prie tų visų kaštų jums dar prisėda ir tai, kad uždėjo, čia turbūt karo pradžioje uždėjo akcizą ant naftos dujų kažkokį? Ne, čia dabar apie dizelį kalbu. Uždėjo, kad negalės mašinas dažyti soliarks, tą pigesnį variantą. Čia net nesusijęs su Rusija tada? Čia tiesiog vėl dėl aplinkos? Akcizas apie mūsų, jeigu apie kurą. Aha, supratau. Tai tai jo čia. O dėl dujų? Čia dėl dujų, kaip, man atrodo, šnekėjai dėl tų dujų, kad padarė, kad reikės
dujinis įranks, kas turi. Ne, nieko net nežinau apie tai. Pakėlė labai didelį akcizą, padarė. Apie paukščius, apie paukštininkys, juk klausėjais tam dalyką, kad bus paukštininkysėm, pavyzdžiui, dujų balionai daugiau kainuos, tas X. Kai buvo, kaip ant yra, per TV3, tą TV3 Play žiūrėjai. Jakilaičio laida. Jo. Dėmesio centre jo. Jo. Su Skirmantu Malinausku. Tai jo, kaip suprantu, tiesiog kiek jūs to pelno ir beturėdavot, dabar tiesiog labai daug dalykų, kur tiesiog mažina pelną, didinant jums išlaidas visokiam dalykam. Ar akcizas, ar... Man tas išlaidas yra, dėkiam, gauni pajamas, tu tiesiog investuoji į ūkį, daugiau niekur. Jo, pelno nelieka, iš esmės, Jo, iš esmės, čia nieks beveik nelieka man asmeniškai. Irgi, ką gauni, praeitais metais tikėjausi biškį geresnių, ir dar sunkiau gavom tus pinigus kažkaip labai užsitais. Už praeitais metais, kai buvo geriai metai, ten iškart vis pinigai iš nacionalinis gavom ir viskas labai fainai, iškart susidėliuoji, tiesiog paleidi tus metus labai lengvai. O šitie prieiti metai, tai tiesiog suspaudys, kaip sakant, kišenį, laukdavai pinigų, kol gal gausi, kad galėtum atiduoti. Tiesiog, dėkiam, praeitais metais sumašiau šienapį keisti, nes daugiau išlaidų išeina į senas šienapį kišti, negu tiesiog naują nusipirkti. Nauja kainuoja 10 000, jeigu jūs įsivaizduotumėte tokį kainą. Čia jau plus PVMs. Tai 10 000 plus PVM, čia jau su plus PVM, tai 8 000 be PVM gaunas, grubiai. Ok. Tokius kainas. Kaip čia? Ar yra kažkoks politikas, kuris gerai kalba, tau patinka, kaip jis kalba apie šitas problemas, ar siūlo kažkokius sprendimus, ar kažkokią partiją? Partija, dėl to nelabai pasakysiu, o konservatoriai daro, ką išgali irgi. Ta aš suprantu. Dėl to Navicką mums kažkaip labai silpnai jis pasirodė ant to dalyko, kad nei sako, gerai, mėginsim ką nors, pamėgino, padarė. Tam kartui šiemet gavom laiškus, sako, reikia atsėti, kodėl? Tai sakai, kažką darys, mėgins, tenks, nedadarė iki gal. Mums tas dalyks nepatiko. Gerai, kol kas dėkui, aš jeigu ką tau parašysiu, dar klausimą, jeigu turėsiu, bet dabar tu man davai labai daug naujos info, tai man dabar, aš noriu paklausyti dabar, ką būtent Navickas šnekėjo, nes dabar aš bent jau biškį suprasiu, apie ką kalba eina. O aplamai dar čia, jeigu kiti ūkininkai 200 turi hektarų, tik reikia 10 hektarų atsėti, čia nelabai skaudus jam. Aišku, jeigu jis pirko žemę, tai jam labai skaudu. Nes šiuo metu, dėkim, žemė svyruoja nuo 5 000 hektaras. Tai, o iš jo uždirbti kokie 5 gal metai, 6, gal daugiau. Čia įvairiai. Gaunasi bloga investicija. Balai, jo. Supratau, gerai. Čia tokia situacija. Ok, ačiū tau. Dabar gerai, tave paleisiu, dabar ačiū tau. Visą. Iki. Ok. Prašai viską, ką girdėjau, man buvo nauja informacija ir iš tikrųjų labai beviltiška tokia nupaišė man paveikslą, taip kaip aš matau, nes jeigu čia dabar žaidžia ES direktyvos, kas iš karto padaro mažai, ką man atrodo mes galėsim, seimūnai gali keisti.
Nu, aišku, supras, kad čia vienas žmogus pasidalino, bet, aš daug išgirdau, ko net nebuvau girdėjęs, nežinau, kaip tai veikia. Olegas Šuevas parašė, pasidomėjau apie ką ūkininkų protestas ir man labai gėda, nesmagu dėl LRT, nes tenais tiesiog kažkokia durna antraštė ir keli žodžiai. Lietuvos žemdirbiai toliau taip dirbti ir gyventi negali, mes sakome gana. Nuo žemės ūkio politikos priklauso ne tik Lietuvos žemdirbių veikla ir gyvenimas, bet visos šalies gyventojų ateitis, maisto kainos, maisto kokybė ir iš esmės apsirūpinimas maistu ir jo saugumu, socialinė bei ekonominė šalies gyventojų gerovė. Čia LRT cituoju neva dėl ko protestas. Dabar pažiūrim, ką rašo Lietuvos ūkininkų sąjunga, nežinau, ar legit organizacija, bet suradau bent aiškus punktus. Laužai degami ir protestai prasideda nes 2014 metų Lietuvos statistikoje dirbtinai nuo 400 tūkstančių hektarų iki 700 tūkstančių hektarų padidintas daugiamečių pievų plotas. Saugotinų teritorijų, pavirsinių vandens telkinių apsauginių juostų bei zonų plėtra vykdoma žemės savininkų sąskaita. Per Lietuvą vežami grūdai, pašarai, kurie gali būti rusiškos kilmės. Panaikinta pereinamojo laikotarpio nacionalinė parama, toliau PLNP, pieno gamintojams būtent tada, kai pieno ūkiai dėl sumažėjusių pajamų ir vis besitęsiančios pieno krizės traukiasi iš gamybos. Apie tuos mes kaip tik ir girdėjom. Lietuvoje netikvačiai padidintas akcizas suskystinoms naftos dujoms. Tai irgi paminėjo. Numatyti esminiai žalio dyzelino naudojimo pribojimai. Tai gal, pradėkim kalbėtis ir nedarykim debiliško antraščių su grabais ir ragais, o diskutuokim apie reikalavimus ir sukurkim dialogą. Jei reikalavimai neadekvatus, argumentuojam. Jei čia interesų grupės, argumentuojam. Jei čia logiškai reikalavimai, ieškom sprendimų, kaip pakeisti. Atrodo, kažkoks vaikų darželis nelaisvos diskusijos, o tai tiesiog mimus iš antraščių daro, nes nebus normalios diskusijos, ateis vėl Orlauskas, pasumavo, bet dabar biškai aiškiau yra tas, bet aišku, čia reiktų gilintis, kodėl ir panašiai tie akcizai, bet gerai. Tai dabar man tikrai įdomu, nes taip kaip susidarė man įspūdis. Gal dėl gerų intencijų atėjo iš ES direktyva, ir ES, kadangi mes esam, ten yra daug žalių direktyvų. Ten, pavyzdžiui, yra tas, klimato kaitai pagerinti ar, kažkiek tą pribot, pavyzdžiui, ten elektros daugiau naudot. Ir žiūrėk, mes elektrifikuojam geležinkelius po biškiuką. Ir ateina parama iš ES, iš lėto tas vyksta. Suprantama, tai nėra veltui tas ėjimas link žalios, link žalumo ir link aplinkosaugos. Aplinkosauga kainuoja. Tai yra svarbu, bet kainuoja, todėl nepopuliaru. Bet dabar šičia sprendimas, žalių plotų didinimas, I get it, ten tas, tų pievų, aš suprantu, bet, kaip aš suprantu, ūkininkas, kai tik tarsi nusipirko savo, tarkim, kai kurie ten gauna žemės, bet tarkim, nusipirko savo kaip investiciją, kad aš dabar tokį plotą 100 nusipirkau, ten hektarų, tarkim, ir aš auginsiu, parduosiu ir užsidirbsiu, žinai, ir kažkiek eisiu pliusą ir kuriu produktą svarbu, suprantama. Bet tada staiga valstybė tau sako, gerai, tu nusipirkai tą 100, bet dabar 5 tu negali naudoti profitabiliai, o turi naudoti taip, kaip mes jums liepsim, kas neapsimoka. Ir dar labiau jums kainuoja netgi išnaudoti, tiesiogiai, Tas vienas pakeitimas gal nebūtų tragedija, šūdas, bet viską apmokestina, suprantama. Gerai, bet tada dar šalia pradėjo krautis labai daug dalykų papildomų, apie kuriuos arba neapmąstė iki galo, arba gal neįvertino, kaip tas krovimasis nulems viską. Tai dabar ką mes turim, kad ir tos 5% turi išnaudoti neprofitabiliai. Ir tada viena kita rinka užsidaro... Trumpai norėjau. Dėl to, kaip nusiperki žemę, tu dabar jeigu aš norėčiau ar parduoti, ar dar ką nors, man iš 5000 dabar, jeigu pieva buvo, man beliks kokie 2000, jeigu norėsiu parduoti. Man tiek kainas, kad neapsimokės tiesiog kitiem ūkininkam pirkti tos žemės, nes jokios naudos iš anu. Tai irgi
man kaip jaunam ūkininkui, man irgi, pavyzdžiui, buvo čia vienas ūkininkas, irgi grūdai susiem, nusipirka, dėkim, pievą, jis toj vietoj sako, noriu sėti grūdinį ir šiuo metu turi atsėti pievą, o jis įsipareigoja, kad grūdais jis prekiaus, įsipareigojimus pasidarė. Tai jam tiesiog, ką dabar man daryti? Jo. Jaunam ūkininkui, kaip man dabar jaunam ūkininkui, aš norėčiau bent, ir su gyvuliais susiimti, aišku, jau su pienu kaip ir nenorėčiau, pereisiu gal į mėsinius, gal grynaveisus, aš dar kol kas neapsisprendęs, persikoreguosiu ir žiūrėsiu, kokia situacija, bet jeigu taip toliau, tai man tiesiog motivacija dingsta. Ir kaip ir introvertas irgi sako, gal ir laiks išmirti, nežinau. Jo, nes realiai taip ir dabar tas klausimus esminis ir lieka. Ar mes tiesiog, galutinai pasakom, okei, ūkininkai viskas, done, mes nebedarom to Lietuvoje? Kaip tu, sakai, turi du namus, tiesiog nusipirk namą, dėkiam, įsivaizduokit, nusipirkat namą. Ir vieną kambarį, sako valstybė. Vieną kambarį tiesiog sako, paukokit valstybei, tiesiog, palauk man, aš noriu gyventi visam kambarį, visur. Jo, supratau. Tiesiog, toks dalykas. Čia trumpai. Gerai. Tai kur aš baigiau? Aha, tai jo, tai taip ir baigiau, tai dabar ir tada pradėjo krautis dar ant viršaus dalykai. Prasideda karas ten, tada krizė su Ukrainos grūdais, tada rusai savo pradeda gabenti pro kitur ir, kokiu bebūtų mažų ar didelio efektų, tai prisideda prie to. Tai ūkininkam jau buvo sudėtinga ir jau turėjo persikvalifikuoti dėl, prie grūdų, pavyzdžiui, ar panašiai. O dabar dar ir tą vienintelį pelningą dalyką dar supisa ir karas ir ten kiti grūdai. Ir čia krovėsi dalykai, kur dabar ant tiek neapsimoka, kad dabar jau netgi žemės vertė krenta, nes bloga investicija. Ir ką ūkininkam daryti? Ir atėjo protestuoti. Ir sako, gana, nes jie actually nebegali išsilaikyti. Tai čia taip labai grubiai gal apibūdinau, bet daugmaž taip supratau. Jūs numetėt screenshotų, matau. Komentaruose buvo diskusija. Jūs čia numetėt po Olego postų, jo komentaruose buvo diskusija. Tada paskaitysiu tos postus. Tai didžiausia bėda ir yra, kad tų sprendimų tam tikrom problemom yra, bet jų nesiklauso. Galvoju, kad mes labai taršus, nenaudojam naujų technologijų, bet pradėjus deklaruoti, pasirodo kelis kartus viršėm plotus, iki detalių neinu, reikia daug laiko ir ne komentaruose pasakoti. Taip pat realiai mes norim panašių sąlygų kaip ir kitose šalyse. Gaunam išmokas už reikalavimų laikymasi. True. Bet gaunam... atsijungiu, okei. Bet gaunam bene mažiausias išmokas, o dėka mūsų prastos politikos turim bene didžiausius reikalavimus. Neriam stačia galva su akcizais, kitos šalis kelia akcizus dujom 15 PM eurų per toną, mes turim 304 eurai. What the fuck? What the fuck? Kodėl tos didelis skirtumas? Baudos už reikalavimų nevykdymą kitose šalise yra 1,50% nuo išmokų, einant metams, pas mus 15, 3 ir 100%. Kodėl negalim turėti panašių sąlygų, niekas taip sako. Gerai, man čia dabar irgi įdomu, čia, jeigu pasitikėt to komentaru. Ok, pasinaudosiu patarėjo statusą ir pataginsiu, nes žmonės sako, kad jų niekas negirdi, čia labai blogai. Ok, man dabar jau įdomu jo darosi čia. Ok, paklausysim tada, kas yra sakoma čia, kas buvo apie ką. Laukia. Suteikim palaikymą. Ministrė, kaip vertinat savo darbą? Čia jūsų įvertinimas yra. Gerai, by the way, rėkimas gėda, yra labai neproduktyvus. Aš suprantu, kad čia yra labiau, kaip ten, cathartic?
kaip lietuviškai būtų toks momentas, nu, kur tu išlieji, tipo, nu, bet realiai jis atėjo šnekėti, rėkdamas gėdą, tu nieko nepakeis. Aš nežinau, ar jis čia atsakingas dabar už tos pakeitimus ar kažką. Nu, taip, pariekau, dabar kalbam. Ar man kalbėti ar švilpti, čia tikriausiai tas pats klausimas yra. Daugelis dalykų, kuriuose matyta ir lemia, kad šiandieną jūs renkatės, kaip ir sakau, daugelį dalykų tikrai... Sveikas, čia per daug aš stabdau tai, bet šits video daugiau ant emocijų mums eina. Tai aš jau taip supratau. Ir kur sakei 1%, 3%, čia bus dėl tų palei kiekį. Pavyzdžiui, 10 hektarų kaip man, tai gali būti 3% atimti išmokų. Ir tai jau praeitais metais buvo perkoreguoti visi pakeitimai, kur mes tiesiog sakom, nesąmonė. Buvo tiesiog irgi, jeigu būtų Navickas labai gerai supratęs, kas, kaip ūkininkavimas, jis būtų žinojęs, kad mes esame į beariminę technologiją labai stipriai įsitraukę jo. Nes, pavyzdžiui, buvo praeitais metais pradžioj, kaip prieš deklaracijai, paskelba, kaip bus mokami visi paraminiai pinigai panašiai. Alio, girdit? Jo, aš girdžiu, viską girdžiu. Ir buvo nustatyta, kad už hektarą ūkininkas, kur be araminė užsiėm, aš dar araminė užsiėmu, bet ten minimaliai, kur pievas reikia su ariu ir vis laiką su lėkštėm. Lėkštis yra skutikas, jeigu geriau. O kas yra skutikas? Skutikas tiesiog, gal kaip, ką paaiškinti, kaip šernas, tiesiog išrausia, apverčia. Supratau. Ten 10 metrų ir panašiai, žemės sluoksnį. Ir buvo pasakyta, kad bus hektarui tiem, kurie beriminė arba sertilton minimalį dirbimą, bus 80 eurų į hektarui duodam, čia tokie pinigai labai didelį. Ir pabaigoj pasirodo, kaip deklaracijas gavom, 30 visim, čia buvo, kaip supratau, netgi patys tie, kur padeda deklaruoti žmonės tie, tai sako, kad čia visim vos ne 30% sumažėjo params kiekiai. O palauk, kodėl sumažėjo? Žadėjo vieną skaičių ir jis buvo mažesnis, ar kodėl sumažėjo? Sumažėjo, aplamai sumažėjo, nežinau dėl ko dar, aš nesigilinau tik baisiai. Čia žiauriai įdomus klausimas, kodėl sumažėjo? Gal ir aiškiai ir Europos Sąjunga, bet kaip beriminė technologija, jie sakė, kad 80 eurų į hektarą gaus čia visi, kurie bus ton pasirinkę. O pasirodo, beliko iš 80 eurų, beliko 35 eurai. Tai ant daugiau negu pusės mes esam jau perėję to beriminį į saugų variantą. Ir dėl tų popierizmą, jums atrodo, kad mes ten tik VMI susimokam ir panašiai. Ne, nėra taip, mes užsiemam su aplinkosauga, turim su gyvuliais sąrašą, tik žiūrėtis, kad būtų visi auskarai, panašiai, jeigu aš gyvulinkys užsiemi. Vienas popierius, antras popierius, aplinkosauga, trečias popierius. Tai aš buhalterija, aš irgi, kaip tu sakai, nei bum-bum, nei samdaus įmonė, kur konsultant tarnyba tokia yra, kuri padeda ūkininkam už pinigus tvarkyti buhalterijai. Daug popierizmų šiaip pas mus yra, tai čia mes nebaigė, kiti yra išbaigę aukštus, kiti nelabai. Ir mes daugiau popierizmų siemam negu, nežinau, papras žmogus dirbdams ir tik tiek te gaudams. Dar geriau gyventi, mes su popieriais apsikarsi. Pas mus daugiau popierizmo variantas, o nežiūram į bendrą pobūdį. Tas mums biškiau kirtų. Tipo, Navickas važiavo per žmonės žiūrėti, bet jis ar matė, nematė, nes nelabai supratau. Ok. Supratau. Dėkui.
Jis kažkaip nelabai suprato viską kažkaip. O tu matei tą laivą, kur aš mėginu žiūrėti, kur jis ėjo ir šnekėjo? Jo, mačiau ten daugiau emocijų. O ten duosiam pašnekėti kažką? Duosiam ten pašnekėti ar labiau ten reiks ir tiek? Ten duos pašnekėti, bet kaip pasakiau, ten milijonus sako patys ūkininkai, bet pats Navickas sako, duokit mums konkrečius variantus, ten tik 110 pasirodo, bet iš kur ištraukia irgi tie ūkininkai, bet galbūt, kad irgi, žinai, kaip su tais pačiais trašom, pasirodo, kad yra labai daug. Nežinau, aišku, čia irgi, kaip sakant, jei nežinai ir nesakyk, gal geriau būtų sakyti, bet čia daugiau emocijos, daugiau kliks, šauks, mėgins kažką sakyti, bet mėgins tylyti, bet žinot, tai irgi daugiau yra emocijų. Emocija, jo, pažiūrės viskas. Pas mus, pas ūkininkai daugiau emocijų, tiesiog. Nes buvo labas vakaras, žiūrėjau tą video, biškai labai gėda buvo dėl vieno ūkininko, kur žurnalistė atėjus linksma, viskas normaliai, o tas ūkininkas gal kažkam, skambinus, gal kažkokį problemą turi, tiesiog ją pavadint karį, eiktų savo, tokį didelį gėdą buvo, eiktų. Okay. Tiesiog karį, sako, aš atsakau savo žodžiu, tokį pasakė, eiktų. Nebūk toks visi linksmi, patenkit ūkininką, ateina pas vienu, o kas čia, sako, klausė, kas tas kuilys, sako, kuilių mes, aš žinai, kas į kuilių mes, karelio tiesiog toks klausimas. Kuilių mes, nežinau, gal kas žinot, iš čiato. Išsiduokit, kuris still moving. Kuris žinot, kas į kuilių mes. Patinas, taip parašė? Teisingai parašė? Taip, patinas, bet kuris nėra kastruotas. Paršas yra kastruotas, jis yra, kuris sieklintų reproduktorius, o tas įkuilis, kuris sieklina. O dieve. Irgi kaip su ta mėsa, pavyzdžiui, jums ant prekystalio kliūna jau dėkiam pas mans į gyvulinkystę, karves, jums pateikia grinai jautieną, bet jums turėtų būti atskiras dalyks jautiena ir karviena. Tiesiog būtų jums automatiškai, galim sakyti, gal 30%, gal 40% mažesnė kaina. Jums būtų pasirinkimas, bet to nėra. Ir aišku, mėsiniai galvijai tada prasideda, ten būtų žiauriai brangiai, aišku, mes. Ten net 8 eurų kilograms kokybiškus mėsos, gal net daugiau. O čia pas mus į prekybos centrus jums duoda tiesiog jautieną. Iš karto pasakau tokį dalyką, tai jeigu jau pirksit, paklauskit, ar ne kiaulieną, ar karvieną jautieną. Geras, aš net nebūčiau niekad pagalvojęs. Jeigu čia pat pigiausiai, tai 100% gal kliūs pieninis gyvulys, tai ten bus arba karviena, arba jautis, bet jis skaitos mėsins ir iš didelius mėsos kokybės irgi nelabai. Irgi yra, pavyzdžiui, kaip mes pas mus atvažiuoja, pirkti gyvulį, yra labai nemažas sąrašas. Yra pieniniai gyvuliai, yra vidutinis, ta prasme, mišrus gyvulys, tai bus sumišrintas pieninis, pavyzdžiui, pieninį karį sumišrintas susieklintas su mėsiniu jaučiu, tai jis tas jau gyvulys mišrus gaunas, kuris gims. Apsiverčiuos gal tiksliau pasakyti reikėtų. Tai jis jau bus kaip ir prie, mėsinių galvijų, bet turėtų būti kaip... Ir iš tų irgi dar padarė taip, kad mums iš viso už pieninius gyvulius pigesnis jums produkcijai. Irgi atėmė ton išmoką, aš nebegavau praeitais metais. Vėl sumažėjo ant to dalyką. Labai skaudė irgi kliūn.
ir padarė, kad grinai dabar bus kokybiška mėsa, bet visi kar vieną keliaus, tai nežinau, kad ten su tais prekybininkais bus. O tai kas čia tada, kas čia išlygina ir užsidirba iš to? Navickas norėjo perkoreguoti, kad tipo pieniniam karviam daugiau pakils kainas, bet išmoks, tai man beveik tom pat galvo, kad aišku pamažėjimo tų gyvulių karvių, nemažai kritimų kliūn per metus, dėkiam vieną karį nugaišusi, man prarondu gal dėkiam plius minus man 10 litrų, ne 10, 20, gal ne 30, dėkiam litrų per dieną prarandu, jeigu karį nukrenta. Jeigu neapsivešioja tinkamai, kas nors atsitinka, labai greit gali atsivykti. Ok, gerai. Čia viskas ta. O čia gal nežinau, ar verta žiūrėti. Ten buvo paskiau su... Aš viso nežiūrėsiu, aš noriu ten biškį pažiūrėsiu sentimentą, nes noriu aš pažiūrėti paskui dar ir ką tie lėkstučiai visi, ką jie nusišneka apie tą, tai aš visko aš nežiūrėsiu. Žinot ką, kaip, ten ir iš to marginalų, važiuoju pro šalį, sako, nieko nėra uždaryti keliai, surikiuota technika, kokia graži technika ir panašiai, tiesiog, jūs į parodą atvažiavot ar streikuot. Bet mes tiesiog sakom, mes atvažiavom staikiai ir mes norim, kad nors kažką, aišku, viskas iš tų Vokietijos streikų, panašiai galvom to pačiu. Gal kas nors įvyks, bet pasirodo, kad gal įmanom kažką padaryti. Irgi su tais, atsimenat, buvo čia praeitas metais su to pienu. Navickas sako, kad neišeina nieko padaryti, nuvažiavo patys ūkininkai kai kurie ir sako, kad ir labai ne kažką gyvulių ūkio ir gal padėtumėt, paremtumėt Europos Sąjungą. Ir pasirodo, kad įmanom, gavom ir tos 8 milijonus, išdalino mažesnį, aš didesnį biškį nepatenkit buvau, bet jiems biškį geresnį situaciją. Irgi su tas kooperatyvai, sako, mums reikia kooperatyvų, kad didėtų panašiai, bet... Kooperatyvas tai tas kaip unionas, tipo, susijungimas. Yra vienas Piens LT, bet jau tas Piens LT yra jau perpildytas, neapspėja perdaryti. Tai jis jau sako, kad mes jau nebepriimsim daugiau. Iškokit kitur irgi jau nelabai. O kurti naują kooperatyvą, nelabai lengva ir kurti tą dalyką. Tiesiog nėra su ko sujungti tą savo visą jėgas. Pavyzdžiui, aš esu 100 hektarų, kitas yra tik 20 hektarų, aš su juo nesusijęs, nes jis silpnesnis žmonių. Aš daugiau jam padės negu savo pačiam. O iš bendrai, dėkim per 10 metų, iš mano apygardos arba perėjo į mėsinį galvijų, kokie 6 gal žmonės. Ir arba kiti perėjo grūdinios grinai. Gerai, supratau. Labai, aš likau toks iš tų mažesnių ir nežinau, kada perėjus, man atrodo, mėsin tiesiog daugiau laisvės bus, nereikės dėkiamų ryti, melžti vakarį, nes 2 kartus melžimai, aš kiti dar 3 kartus, nes didesnis. O tavo, tu sakai, 100 hektarų, čia skaitosi didelis ūkis ar vidutinis ar mažas? Kaip, koks vidutinis, tarkim? Galim sakyti, jeigu pilnai, dėkiam iš tų, jau negali sakyti, kad prie tų mažųjų, nes tai mažieji jau, galim sakyti iki 50 hektarų, tai tokie jau maži. Iki 50 hektarų jau didesnį, geriau jiems turės būti palei viską, bet pažiūrėjau, prieš tie mažesni, galim sakyti, gaun deklaracijas, jiems da mažiau, bet tie, kurie 100 iki 200, tiem yra, nes jie eina į params, dėkim, tiesiog įsivaizduokit, jūs įeinat į param, dėkim pastatui, aš ten bijočiau eiti, ne vien sako, kad ten labai sunkiai. Pavyzdžiui, įsivaizduokit,
Ir čia gal net aplamai sakyti, net su tom renovacijom daugiabučių panašiai. Jūs įsivaizduokit, man aš čia šnekėjau dėl gal eiti tam paramą, imti tą paskolą, gauti gal ir statyti naują fermą. Tai sako, pats tas, tu sako, jeigu įeisi paramą, tau kurti projektą daryti, sako, o tau, bendra suma išaugs, jeigu pats statysi savo lėšom, tai iš ne savo lėšom, tai gaut 15% didesnį kainą. Aha. Tai iš to statybų labai sunkiai nuspręs, kiek ta kaina gali būti. Čia gal netgi su Europos Sąjungom, tom, kur renovuovo namus, galim sakyti, gal už 8 net atrenovuotų nam, bet ne 10% arba 15% gal net užsimeta patys renovuotojai. Gerai, o dar klausimas, pavyzdžiui, 100 hektarų, tarkim, jau skaitos, tarkim, vidutinis, kiek žmonių dirba? Pas manis, mano ferma yra sena, rusiškų statybos da, rusų laikų. Tai mes dirbam, brolis, aš, aišku, esu jau perėjai į kitą ūkį, galim sakyti. Tai mes dirbam 3 dar kol kas, tai primčiau, aišku, mam dar padeda, mamai dar dirba papildom darbą. Kaip ir aš dar jau šiuo metu dirbu, jau susiradau kitą darbą, ten sezoninis, aišku, nes aš laik daugiau man to darbo, tai nelabai spėčiau kitą darbą. Okay, supratau. Tai mes 3, 4-3. Supratau. Tik šitai norė. Gerai, supratau, dėkui. Gerai, daug man pažiūrėti video dabar. Pasistengsiu, kas nors man nepatiks. Ten, sakau, daugiau emocijų, man tiesiog nelabai. Gerai. Atein kitas ūkininkas sako, kad kada bus tas vėl tas pat per to pat. Dar viens buvau čia irgi susitikim su viceministru. Sakau, kodėl jūs neišdalinat, tada išdalinkit visiems ūkininkam, po ten 5%, kiek ten reikia ir bus gerai. Viceministras geriausias pasakymas, didėsim ūkiam nenaudinga. Man tiesiog... Ačiū, netokį ten norėjau išgirsti dalykų. Čia tas Egidijus Giedraitis? Jo, čia, man atrodo, per Delfį buvo kalbėjus per kažkurį. Giedraitis, man atrodo, tas toks biški jaunesnis. Bent jau man tokį viceministrą. Yra 2, man atrodo, viceministrai, tai... Ai, okei, žodžiu. Gerai, supratau, vienas iš jų. Vienas yra gyvulių, kits ir grūdinios, tai grūdinios pagrindina buvo pas mus. Šitaip yra, gerai. Ten siūlo taip daryti, taip, bet aš klausaus, man tiesiog svyrs ranks, nežinau, ką šiemet daryti ir panašiai. Nes mums dabar šiuo metu vėl deklaracijas, neaišku, kaip deklaruosim. Vėl bus koks normatyvus kitas ir panašiai, nors jį jau priimts, bet gali koreguoti vėl neaišku. Dėl tų, atsiminiau, dėl tų, kur skaitėjai, dėl tų 5 metrų arba 10 metrų nuo upių arba tvenkinių. Aha. Apsaugos juos. Tos apsaugos juos... mums neleis dirbti iki to laiko, bet mes galėtume dirbti, bet ten toj vietoj 10 metrų mes galėtume tiesiog dirbti, pasėti, bet aš ten nelabai didelis bus, bet gaus to pelną. Bet, padarė, kad nepurkštų chemijos prie pat. Kiti, aišku, jeigu tu turi žemę ir šalia eina kažkoks vanduo 10 metrų, vėlgi negali nieko daryti. Seniau buvo, bet mes į to dalyką nežiūrėjai griežtai dar. Sak, 3 metrai palikti nuo pievos, nuo kanalų. Tai šiemet sako, gerai, mes padarysim, kad būtų kanalam, kad paaugtų tą daugiamečių pievų. Bet praeitas metais, ar užpeitas taip buvo, praeitas metais sako, kad to nebus. Sako, čia bus visai kitas dalykas. Kodėl negali padaryti, kad daugiametį pievą? Tiesiog tas, bet ten susirinktų nemažas kiekis irgi, kaip daugiamečių pievų, tiesiog pakanalis.
atvaro gyvuliai ir, miško gyvuliai ir tiesiog turėtų žvėris. Supratau, prisideda vis tiek. Jo, bet, čia vis, kaip jis suprastų, ūkininkai didėjai, panašiai, reikia, ką daryti, bet paim dar padidina ir sako ten, reikės, kad būtų taip. Ačiū, nenori, mums užtenki, kad buvo 5 metrai, paim padarė 10 dabar, dar padidin. Ir į to nenori skaičiuoti, kaip daugiametis pievų. Vėl galėtų padaryti, kad galėtų, bet negali pasirodyti. Supratau. Ir toks vėl mes tokie, kaip jūs sakėt, kad galės, bet negali. Pradedu suprasti tą šūkį, kad sakome gana. Tas gana, man vis tvarkoju, tegu būna tai 5%, bet man tik 5%. Aš gyvuliai susiemu, gal toliau užsiims, aš dar nežinau. Gal man tiesiog užteks į grūdinio sėti, nes jūs įsivaizduokit, jeigu aš esu mišrus ūkis, man reikia siejamos, man reikia purkštuvo, man reikia čia iš to, dėkim, arba plūgo. Plūgs ten, galim sakyti, per sezoną koks 7 hektarus iš to 100 hektarų gal paims tas darbs. O paskui vis laikant seno lėkštis, tiek reikia. Dar plus presas, šienapijų, greblys. Vartytuvas, aišku, mes neturim dar to vartytuvų, man, tiesiog sugrėbiu kelis kartus ir tiesiog išgarinti tą vandenį. Šienapijų presas, vyniotuvas, o jie irgi nelabai pigus reikalas. Pavyzdžiui, nauji šienapijų va jau. Prieš 10 metų šienapijų galbūt kainavo 6 000, dabar šiuo metu 10 000. Tai jūs galite, kaip norit, man sakyti, kad labai didelis kainas jau yra labai didelis išsprogdins kainas, tai mums žiauriai skaudė per tą irgi kliūną. Kainos smarkiai pakilo per paskutinius, kai karas prasidėjo. Infliacija, karas čia. Nemažai pakilo ir traktorių kainas. Dabar reikėtų pasiklausti, kiek. Pavyzdžiui, presas 2011 kainavo, kurį mes turėjom, tai kainavo ne 40 000. Čia 2011 skaitykė. O šiuo metu aš diržins, biškį tokiesnį technologijai, dabar jau beveik 70 gal net siekti. Beveik dvigubai. Yra jau pakils. Ir kokybės atžvilgių yra sumažinti tada. Netgi lenkiškų detalių gali rasti arba japoniškų, kiniškų. Ir tos kokybės atžvilgių jau sumažėjus. Dėkim, tiesiog vienas ūkininkas vaiz įrašas. Ūkininkas sako, nusipirk detalį, sumokėjai ten, remonto, sumokėjai, kad bus originali detalį, ištraukė, dar klaus, ar bus angliška detalį to įmonės. Jo, paėmė, ištraukė, made in China, ačiū. O sumokėjo 100 eurų, kur už made in China turėjo gauti 50 eurų per pus, gal net mažesnį. Labai skaudai atrodo. Ir lenkiškas produkcijas aš biškai pagerėjai iš tos pusės, bet aišku ir aš metalas silpnesnis yra ir kokybė silpnesnis. Tai visi krenkys gerės kokybė, bet didės kaina. Gerai, supratau. Man daug video žiūrėti. Jo, man atrodo, tu tiek jau man visko pripasakoji, kad jau nebeproduktyvų daros. Sproks galva. Greit galėsi politiką varyti. Nes čia man reikia jo dabar pasižiūrėti, ką jie apie tą kalbą. Bet jau čia labai daug pripasakoji. Mes dar išklausysim tave, bet dabar yra gana. Ne, jo, žiūriu video tada. Gerai, gana. Jo, gerai, dėkui tau. Ok. Norėjau šitą trumpai paskaityti. Čia kai šnekėjom jo apie tuos beriminę, jo, ar ten nerti klausimas, kurie pastaruoju metu sudarė maža dalis smulkesnių ir stambesnių ūkių savininkų, pagrindinė priežastis, dėl kurios kyla šis klausimas, labai paprasta. Arimas kai kuriais atvejais gali pakenkti tiek žemė, tiek dirvožemė vykstantiems natūraliems procesams. Beriminė
principas, kai naudojame tam tikri dirvožemio apdirbimo įrankiai ir specifinė įranga, kuri paviršių neišverčia podirvio, paprastai tariant, tai ūkininkavimo būdas, kai dirbant žemę naudojamas arba labai minimaliai naudojamas plūgas. Okay. Kai kuriuose šaltiniuose beriminė žemdirbystė dar vadinama tausojančia žemdirbystė, kuri neretai naudojama ekologiniuose ūkiuose. Žvelgiant iš dirvožemio apdirbimo pusės, berime žemdirbystė gali būti skirstoma į 2 žemės apdirbimo būdus, išskiriamus pagal žemės apdirbimo techniką. Pirmasis būdas tai tiesioginė sėja, kai sėjama į augalinėms atliekoms padengtą dirvos paviršių. Antras būdas yra susijęs su minimaliu žemės dirbimu. Praktiniu požiūriu būtent minimalus dirbos apdorojimas, tai yra dirvos judinimas ir purenimas yra pagrindinė aliuminės žemdirbystės alternatyva. Ok, privalumai, bene pagrindinis... daug maž, aš tik norėjau tą paskaičiau, tada gerai, tai aš dabar paklausysiu tą, dabar ką man reikia žiūrėti, mažiau komentuoti, aš noriu dabar išklausyti, kas vyko šiandieną ir apie ką šnekėjo per paskutinės, tarkim, 2 dienas visi žmonės ir marginalai ir ne tik apie tai. Su ta pačia ES politikos pokyčiu. Tai... Ir per tą laiką, kadangi šiandien streamą jungiau daug anksčiau, aš valgysiu sausainius, kurios man iškepė draugė, ir gersiu sparkling chupa chups strawberry and cream. Kažkaip nusipirkau skarbonkę rožinę, būtų nusipirkau gerai. Pasiruošęs ūkininkų temom. Kokia politika bus ateityje, vėlgi, yra daug kas priklauso nuo jūsų, kiek aktyviai dalyvausite. Ir jūs dalyvaujate Lietuvoje, vienoje šalyje iš 27, o ne pačio ES. Ir iš tikrųjų, man atrodo, kad tuose dalykuose, kuriuose mes galime keisti, aš kalbu apie tą patį šių metų deklaravimo laikotarpį, keitimus mes apsitarėme su jūsų bendruomenė ir tas... Gerai, tai... Ar ne per sunkus jums šitas darbas? Ne, man šitas darbas ne per sunkus. Ne per sunkus. Išeit nenorit. O ką jūs siūlote? Vietoj to. Tai išeit nenorit iš šito darbo? Baigsiu darbus ir išeisiu, taip. Dar yra nenuveiktų darbų. Baigs mūsų ministras darbus ir tada išeis. Tai paprastas klausimas. Ar atšauksit savo įsakymą, kuriuo visiems išsiuntinėjot grasinančius laiškus dėl daugiamečių pievų su sankcijom? Pirmiausia, ne aš išsiuntinėjau, o nacionalinė mokėjimo agentūra. Tai būkit tikslus klausdami klausimus. Jūsų įsakymų tas buvo išsiųsta? Ne mano įsakymų, o jeigu bus... Žiūrėkit, mielieji, labai paprastas dalykas. Sprendimai nepriimami šitose formose. Ministras, nei Žemės ūkio ministerija daugiamečių pievų ir ganyklų nedeklaravo. Tai yra faktas. Ministras, stovintis prieš jūs, sprendžia bendrą problemą, ne asmeninę. Ir sakyti, kad man dabar pažeisti europinę teisę, prisimti atsakomybę pažeisti europinę teisę, tai nėra sąžininga taip pat. Ką aš sakiau pradėdamas ir ką dar kartą kartoju. Rasim sprendimą, panašu, kad rasim, tada bus atšauktas ir tas reikalavimas atstatyti daugiametės pievos ir ganyklas. Kol nėra, yra taip, kaip yra. Ministrė, yra ir kiti faktai. Iki 2020 metų, kuomet buvo tvirtinami reglamentai ES, Lietuva ilgai prieštaravo prieš reglamento taisyklės. Ir vienas iš tų dalykų buvo, kad referencinis dydis būtų pasirinktas 2018 metų. Jūs tapot ministru, praėjo keli mėnesiai, iškart padėjot parašą. Koks klausimas? Tai toks ir klausimas. Jūs padėjot parašą. Problemų nematėt, kad 2018 metai, o ne 15? Kad 2018, o ne 16, nes alternatyva buvo 16, mes problemą matėm ir apie tai kalbėjom nuo pirmos dienos. Kodėl parašą padėjot? Parašą kur? Dėl reglamento taisyklių.
reglamentas yra bendras europinis dokumentas. Jo arba laikaisi, arba nesilaikai. Ką jūs kalbate, apie kokius dalykus? Žiūrėkit, tada man atsakykit. Būkit tikslus, kada reikia, tai būkit tikslus. Žiūrėkit, tada man atsakykit. Po šito reglamento patvirtinimo Latvija tuoj pat užprotestavo ir parašė išvadą, kad 2018 metų referencinio dydis pasirinkimas 2018 metų iškart reiškia ūkininkams sankcijas. Jie sakė, rinkitės 2015 metus. Kodėl nepasirašėt prie Latvių šito priekaišto? Mes visada buvome už 16 metus. Jeigu traukiat kažkokius faktus nepatvirtintus iš konteksto, faktas yra toks, šiandieną pas Latvijos referencinis dydis yra 2018. Tai čia visom šalim rėmė, bet jūs nepasirašėt po jų šituo priekaištu Europos Sąjungai? Nežinau, turiu tikrinti faktus, nes... Aš turiu dokumentus, atsisiuntėm iš interneto. Gerai, mes 16 metus prašėm visada, kad būtų 16 metai. O kodėl pasirašėt už 18? Todėl, kad toks reglamentas priimtas bendroje Europos Sąjungos. Tai jums reikėjo kartu prie Latvių prisidėti ir pasakyti, kad nesutinka. Tai žiūrėkit, ką jūs meluojat? Kokie referenciniai dydžiai... Kokie referenciniai dydžiai yra pas Latvius? Dabar, metai. Kokie metai yra pas Latvius dabar, galiojančiam reglamenčiam? Dabar 18 metų. Tai apie tai ir kalba. Gerai, Martynai. Aš pakreipiu. Gerai, techniškai, sunku yra. Yra toks senas posakis. Individas, žmogus yra protingas, minė yra tūpa. Ir čia nėra geriausias forumas ir vieta tiesiog kažkokią diskusiją turėti. Čia reikia kažkaip mėginti nuraminti labiau ne į diskusiją veltis gal, bet, čia nežinau, jam sunkiai čia gaunasi, nes, aplinka ne tavo, žinai. Bet nėra visai ir turbūt, čia klausimas, aš daug nežinau, žinai, kaip ten tas įstatyminis veikia. Jeigu Europos Sąjunga ten nusvarstė komisijoje, Europos Sąjungos komisijos, ten parlamentas, viskas, ir galų galia priėmė kažką. Bet tada Lenkai pasakė, kas ten iš karto? Jo, iš karto sako, ne, mes nedarysim taip. Okei, tada tu gali prisijungti, bet jeigu tau arba nelabai rūpi, arba nelabai žinai, arba galvoji, kad ten, tu gal ir nepasirašai, bet realiai tas parašas ar neparašas, jis nepakeičia pačio to legislature. O gal ir pakeistų, nes kaip paskui pasakė, tai Lenkai pasiekė savo, kažkiek ten pakeitė, aš nesu tikras. Bet jo, čia nežinau, kaip būtų. Tu gal jį galėtum kaltinti to vietoj, kad pakankamai nekovoji už mūsų gerovę, I guess, bet tu negalėjo kaltinti, kai jisai visą tą padarė ir priėmė ir pats datą nustatė. Tai čia toks, bet jo, aš nežinau, čia priešiška auditorija jam labai, aišku, jam čia sunku bus šnekėti. Gerai, ką šitą dar pasakė? Klausimą kita linkme, kita pusė. Vilniaus rajonas, kiti aplink didmiesčiuose rajonai, kasmet virš 2... Bet tada turbūt ką reikėtų sakyti, kai vyko svarstymas, tie žmonės, kurie Europos parlamente sėdi tada. Kiek mes 11 žmonių siuntėm, jo? Kodėl jie tada nekovoja už ūkininkus? Arba jeigu kovoja, kodėl jie priėmė? Nes galų galia tada... Jie turėjo balsą, kaip jie balsavo, už ką, kaip prieš tai, kaip priėmė tą dalyką, dėl ko tu gali protestuoti iš vis paskui. Nes galų galia Europos Sąjungoje, tam parlamente svarsto ir balsuoja, ir priėma, ir diskutuoja. Ir mes turėjom savo balsą, kaip mes ten balsavom, man čia būtų įdomiau turbūt. Bet jo, čia daug klausimų yra. 100 hektarų pievų paverčiama... Pakeičiama virš 200 rajonas, kiti aplink didmiesčiuose rajonai, kasmet virš 200 hektarų pievų pakeičiama žemės paskirtis. Tai suskaičiuojam tiek metų kažkiek, tai kiek jau tų pievų mes turim. Ir dabar mes už pakeistą paskirtį mes turim atsakyti kaip ūkininkai, taip aš suprantu. Jūs turit mintyje, nes jūsų klausimas yra apie kai, kad tos pievos iškrenta iš deklaruojamo ploto? Taip. Taip yra tokia tvarka, kad plotai yra tie, kurie yra deklaruojami. Bet ar čia ūkininkas kaltas? Tikrai ne. Tai kodėl mes turim? Todėl, kad toks reglamentas europinis.
Ministras turi ribotą laiką, tai aš norėčiau, kad patriukšmaujam ir iš karto stojam. Stambesnis ūkininkas už mane turi klausimą užduoti. Prašom. Taip, ministrė, jūs dabar važinėjatės po Lietuvą pas ūkininkų ir visiems kabinat makaronus. Tai va, makaronų jums irgi daug. Ir turiu klausimą, gal jūs pats inicijavot Šilutėje policijos visus veiksmus, nes pagal ten būnant ir atsakinėjant, tai balsas labai drebėja. Tikrai ne. Jo, čia kaip ir sakė, čia yra labiau jo emocinis dalykas, čia visi supranta, kad čia ne šitas pokalbis, žinai, pasieks rezultatą, jeigu pasieks kažkokį rezultatą. Jeigu pasieks kažkokį rezultatą, tai spaudimas, kurį dabar uždėjo protesto metu, blokuodami, tarkim, ateidami, tas gali pasiekti rezultatą, jeigu ten, vystysis dialogas. Čia tiesiog emocinis labiau toks šou visiems, šitas čia, labai neproduktyvu, tai taip gal įsireikšiu. Bet turbūt reikalinga, kaip ten sakydavo, duonos ir žaidimų, Romui senoji, nežinau. Tai reikalingi ir veiksmai ir viską, bet kartais reikalingas ir tas toksai išsileimas, aigės žmonėm pažiūrėti, kaip kažkam nukerta galvą, žinai, kraujo, aigės aš suprantu tą. Tėvai. Tai aš kaip suprantu, ministras gavot makaronų, tai gal galim pradėti vertinti atsakymus makaronų sistemai? Ar jūs... Iš tikrųjų, priimtesnių klausimų tada be makaronų, Raimondas. Dabar vakar kalbėjom, diskutavom su ministru ir šiandien tą patį girdim, kad vis tik tais politikai kaip ir randa sprendimo būdus ir tikisi labai to tikro gero sprendimo dėl daugiamečių pievų. Taip, ministrė? Visiškai taip tikisi ir aš tikiuosi. Jūs visi girdėjot, ministras tikisi. Tada paprašykit ministro, kad ministras atšauktų savo įsakymą, kurio pagrindu jūs gavot pranešimus apie daugiamečių pievų atstatymo, kaip privalomus. Jums nebereikės eiti pas advokatus, nebereikės eiti, tada ir leisti pinigus, ministras šiandien tą gali padaryti. Paprašykit. Aš nežinau, kiek sąžininga yra sakyti ir kad ministro paliepimu išsiuntė tuos, gerai, techniškai jis ministras, bet taigės, ne jis paliepė, jis čia neleido to įstatymo įgės. Nežinau, aš nežinau tiksliai, vykdomosios ir leidžiamosios valdžios sankirtos ir ant kurio tipo čia atsakomybė kristų. Ar sąžininga sakyti, kad tavo paliepimu išsiuntinėjo, aigės, jo ministro paliepimu išsiuntinėjo visus oficialius dokumentus, bet juos turi išsiųsti ir jisai atlieka savo darbą. Tada jisai prižiūri, kad tai, ką reikia padaryti pagal įstatymą, būtų padaryta, tarkim. Tai aš nežinau, žinai, kur, už ką jis tikrai yra atsakingas, už ką ne, bet čia nesvarbu, čia iš esmės. Truputį. Oi. Dėmesio. Ministrė, vakar Didžiai Agri komisija atsakė viešai. Pabandysiu pacituoti. Lietuvos valdžios institucijos savo bendro žemės ūkio plane, strateginio plane terminą žolė ir kiti žoliniai pašarai apibrėžė atsižvelgdamos į ankstesnį apibrėžimą. Be to Lietuvos valdžios institucijos nusprendė, kad arimo žemės dirbimo ar atsiejimo naudojant kitų rūšių žolės poveikis nėra lygiavertis Euromanos poveikiai. Todėl nepriklausomai nuo to, ar šie veiksmai atliekami ariamoje žemėje, naudojama kaip laikinas žolynas, tampa daugiamečių žolynų. Jei joje žolė auginama 5 metus iš eilės, o esamas daugiametis žolynas išlaiko daugiamečio žolyno statusą, Lietuva taip pat nusprendė ir apibrėžė neįtraukti vadinamųjų produktyviųjų krūmų ir medžių. Tačiau Lietuvos valdžios institucijos gali siūlyti savo strateginio plano pakeitimus, kuriais atsižvelgiama į vietos ypatumus ir poreikius. Paskutinis sakinys. Klausimas yra, ar apie pačios pievos apibrėžimo taisyklės, ne? Ar ten gali likti krūmai ar ne? Didžiai Agri komisija atsakė, kad viskas yra jūsų rankose, nacionaliniai teisė. Tikrai ne ta, ką jūs skaitėte, yra ne ta. Jūs kalbate apie tai, kad pievose gali būti ir likti krūmynai, kelmai ir panašiai. Taip, sutinku, turi likti ir tas keitimas yra Cituoju pabaigą. Tačiau Lietuvos valdžios institucijos gali siūlyti bendro žemės ūkio plano strateginio plano pakeitimus, kuriais atsižvelgiama į vietos ypatumus ir poreikius. Visiškai teisingai. Ir tie pakeitimai yra pasiūlyti aptarti su ūkininkų sąjunga, su taryba ir jie yra pateikti keitimai. Atsižvelgiant į vietos ūkio pakeitimus, bet esamo reglamento rėmuose. Aš kaip ūkininkas turiu jums klausimą.
Ar man pavasarį reiks atsėti daugiametės pievas? Tai dirbam to, kad nereikėtų. Laukiam sprendimų iš jūsų. Kolegos, vertinkim atsakymą naujoj sistemai, makaronais. Žiūrėjau, tas žmogus turėjo labai konkrečią citatą ir konkretų klausimą, bet ir gavo atsakymą, ir gavo, nu, kaip tiesioginį vos ne tai, kad pažada, kad padarysim, bet kad, nu, norim padaryti labai konkrečiai. Man tas patiko, Exchange'as jų. Jis gavo labai konkretų atsakymą, kad mes dirbam ties to, kad nereiktų pavasarį to daryti. Ir realiai, jo, jeigu nepadarys, turi labai aišku, tu sufeilinai mus. Tipo, jeigu padarys, bet gavo, jo, man tas visai patiko šitas bent jau Exchange'as. Bet jo, aš, nu, tai, kai jis atėjo čia išvišnekėti, yra geras ženklas, nu, geras dalykas, bet nieko daugiau negaliu pasakyti, žinai, čia... Ačiū už įvertinimą. Lietuvos žemės ūkio taryba, Ignas Hoffmanas. O, rimčiausias klausimas. Ministrė, gal ne pats rimčiausias, manau bus dar rimtesnių. Aš turiu jums tokį klausimą. Kodėl ministerija, kuri turėtų... Būtų celofanas neuždarytas, prikrėstų iš cirko. Neprikrėstų, atsiribojo nuo celofanų ir visų tų veikėjų ūkininkai ir ten nebūtų jo netileidę niekur. Jie tą labai gerai padarė. Jie atsiribojo nuo visų marginalų, oficialiai tą pasakė. Tai ateitų celofanas, greičiausiai patys ūkininkai ten išvarytų nahui, nes jis gadintų viską jiems. Dirbti profesionaliai, turėdama profesionalius specialistus ir jūs kaip ministras tiesioginės išmokas pavadinat socialinę paramą ir taip klaidinat ir kiršinat. Kodėl taip yra? Nežinau, apie kokį laikotarpį kalbat. Po susitikimo Kaune jūs savo Facebook'o profilyje parašėte, kad grūdininkystės sektorius yra socialiai remtina ūkio šaka. Tai yra nesuprantama, jūs turbūt žinot, mes tikimės, kad jūs žinot, kas yra bendroji žemės ūkio politika. Puikiausiai taip. Tai žiūrėkit, gal atsakysite? Sakyk, atsiprašau. Tai aš girdot atsakymą tikslo, ar reikia pakartoti? Neišgirdot. Palaukit, yra video, kur dėl tų socialinių išmokų. Jo, ar palaukiam video? Žmonės nusiteikia laukti ir savaitę. O dėl ko čia buvo argumentas? Čia dėl semantikos, kad pavadino socialinę išmoką, kai techniškai, nežinau, subsidija, kaip reiktų, nu, tipo, čia dėl žodžio pavartojimo prisikabino, ar, tipo, ar ta socialinė išmoka turi tokį, nu, tokią neigiamą tokią konotaciją gal, kad, nu, čia maždaug tu nevykėlius ir tave reikia paremti, o ne tiesiog, nežinau, kame čia buvo problema, aš net nelabai fiksavau, kame čia problema. Dėl žodžio tiesiog. Gal techniškai ir gaunas, nu, kad, nu, jo, biznis jūsų toks ir situacija tokia, kad, nežinau. Jo, gal ir suprantu, bet nežinau, ką čia būtent turėjau omeny. Kad, tipo, kad asocialus asmenys... Ai, ne. Realiai taip ir yra remia mūsų visų mokesčiais. Nu, bet jo, bet pala, čia vadinas, aš nežinau, gal aš maišau, čia subsidija tada vadintus, taip? Kai tu subsiduoji verslą kažkokį, nes nori, kai jisai toliau dirbtų, nors jisai techniškai ir minus eina, nu, bet jis vis tiek kažkaip taip, man atrodo, veikia, aš nežinau, čia ne mano sritis. Tai tiesiog supyko dėl to termino, ja, okei, bet čia semantika. Okei. Paieškokit video yra. Gal mes tada užduodam klausimą ir jeigu kas, sustosim. Jonas Vilionis, klausimas. Klausė, kiek laiko transliuoti? Kaip? Kiek laiko transliuoti reikės? Sako, ministras žino? Ok, čia žiūrės video, manau, čia galim baigti šitą. Pažiūrim tada... Ai, čia ne. Blet. Galim šitą pažiūrėti, čia apie ką šnekėjo?
Labadiena 15 min skaitytojai ir žiūrovai. Esame Gedimino prospekte, kur šiandien prasidėjo ūkininkų protestas. Na, o dabar pasikalbėkime su vienu garsiausiu Lietuvos ūkininku Petru. Labą dieną, Petrai. Labą dieną. Tai šiandien prasidėjo ūkininkų protestas. Tikrai matom Vilniuje labai daug ūkio technikos. Kaip jaučiatės? Kokios nuotaikos? Labai džiugios už tai, kad mes visgi susivienijom. Nes labai buvo tokių skeptiškų, kad nieko nepasieksim, kam to reikia, viskas gerai ir taip. Tai pasirodo, nėra gerai, jeigu mes sugebėjom šitaip susivienyti. Buvo kalbėta apie 500 traktorių, gali būti, kad bus ir 1000. Tai kokios pagrindinės sąlygos? Ko reikalaujate valdžios, dėl ko protestuojat? Kad gal klausytų mūsų, nes mums kuriami įstatymai, o neitų prieš žmonės. Nes, sakykime, dujų akcizas, tai yra prieš žmonės nustatytas, visiškai, ta prasme, nepagarba gyventojam. Yra 6 punktai ir rytoj čia ant scenos mes juos išdiskutuosim, gal netgi kas nors iš vyriausybės ateis. Tikitės galbūt, kad ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė pasirodys pati? Aš nieko nesitikiu. Nežinau, kaip ateis, tai ateis, pakalbėsim, neteis, tai vadinas bijo. Apskritai jaučiasi toks ūkininkų solidarumas, ar keliavote didelė... Bet čia yra iškart nesąžininga, jeigu neteis, tai nereiškia, kad bijo. Jeigu Vaitkaus nekviečia į kažkokį debatą, tai nereiškia, kad bijo. Aš suprantu sentimentą, bet nereikia taip sakyti, reikia vengti tokių pasakymų, nes... Grupėje ar neproduktyvus vienas. Kaip apskritai visas tas organizavimas protesto prasidėjo ir kaip jisai iki šiol vyksta? Tai vykom grupėm ūkininkų sąjungų, tai skyriais rajonų, tai aš su Zarasų skyrium atvažiavau, nes jam priklausau, Rokiškis naktį išvažiavo. Tiesiog tokiom grupelėm davažiavom iki Vilniaus punktų ir nuo ten policija atlydėjo iki čia. Kaip šiaip sekėsi kelionė, kiek laiko truko, ar stojot kažkur? Apie 5 valandas man truko. Įstojom, kiti prisijungė keli dar. Kiti ūkininkai skundėsi, kad didžiausia ir ilgiausia kelionės dalis buvo būtent tuomet, kai važiavo į Vilnių ir pasitiko policija. Va tada jau viskas strigo, ar ir jums taip pat buvo? Mes kažkaip įvažiavom, kad jau visi judėjo ir mes prie tos kolonos tiesiog iš galo prisijungiam. Nes sakė, kad bardakas, tai turėjom į vieną pusę važiuoti, paskui policija sugalvoja, kad į kitą pusę reikia važiuoti. Tai toks, koordinacijos, tai su policija ten labai mažai buvo. Darėt vieną laivą, sakėt policijos mažokai, pasigėdot policijos pareigūnų? Ne, nepasigėdom. Ta prasme, tai tik įrodo, kad mes viską darom teisingai. Kad nėra čia niek riaušių malšintojų, policijos nėra. Tiesiog mes atvažiavom savo nuomonę išsakyti. Tai vat vieni ūkininkai sakė, kad tikrai labai taikiai nusiteikę praleisti visą protestą. Kiti sakė... Ačiū, Demandai, bet aš neditinsiu video, gerai, specialiai neditinsiu ir paliksiu šitą video įrašę, kad visi žinotų, kas trukdo mums žiūrėti video, tai Demandas. Specialiai. Jeigu reikės bado akcijų imsis, kaip jūs galvojate, ar prireiks kažkokių kitokių ar kraštutinių galbūt net priemonių? Aš sakiau, kad mes traktoriuose miegosim, bet ūkininkų sąjunga sakė, baikit nesąmonės. Nuteikia minė prieš Demandą. Kur nakvosit, pasirūpino ūkininkų sąjunga, kad nakviniai. Bado akcijos, nežinau, aš ir šiaip badauju savo norų, tai man čia nebūtų kažkokio iššūkio, bet tiesiog, tai yra antra akcija, pirma laužai degė, dabar mes Vilniui, nes mes jau 19 metais sakėm, kad atvažiuosim į Vilnių, bet neteko, nes sutvarkė, ką reikėjo, o dabar mes čia, o tikėkime, toliau nebereikės mums tęsti šitų akcijų. O kaip galvojate iš jūsų perspektyvos, esat vienas garsiausių Lietuvos ūkininkų, ar tas populiarumas padeda ar trukdo ūkininkystei? Įvairiai, kartais patrukdo, kartais padeda. Kuo trukdo? Skundais. O kokių skundų gaunat? O taigi internetą pažiūrėkit. Bazas avį tempia, avis ant sniego vaikšto, kultūros paveldą griauna, ko tik neprigalvoja žmonės. O kuo padeda? Tai va tuo, kad sugebu suburt žmonės, nes nemažai žmonių paskui mane atvažiavo. Ar reikėtų ir kitiem ūkininkams sekti jūsų pavyzdžių, kelti YouTube video, garsinti ūkininkystę ir garsiai kalbėti? Galbūt tada ir valdžia geriau girdėtų ūkininkus ir jų poreikius? Aš kiek žinau, tai juokiasi valdžia iš mano video, sako, čia netikras jisai, čia filmuoja, kad tik filmuotų, netiki, tai
Bet tarp kitko 2019, kai vyko mitingas, rajoninių lygių važiavom su traktoriais, tai tada gimė ūkininkas Petras. Būtent tada buvo tas žingsnis, kai aš pasakiau gana ir turim rodyti, todėl kad miesto žmonės nebesupranta, kaip ūkis vyksta. Dabar čia irgi sako, atvažiavo su prašmatniais traktoriais, tai yra darbo priemonė mūsų. Tai už tai ir gimė Petras ir praėjo kiek metų ir aš vėl čia ir tik tai tiek, kad su dideliu būriu žmonių iš paskos. Apie ūkį pratęsam. Tai ne ekologinis tvarus mano ūkis yra, nes ekologinis ūkis jisai iš tikrųjų daug resursų sunaudoja pagaminti tai produkcijai. Tai kažkada visi supras tai, kad tvarumas, kad tu su mažai investicijų, mažai žalos gamtai padarytum daug. Tai siekiamybė, aš manau, turėtų būti. Ok. Gerai, aš iš tikrųjų, čia buvo turbūt pirmas ir, kaip nežinau, atvejis, kai aš tiek domėjausi apie ūkį ir Laurynas papasakojo mums dalykų ten ir panašiai. Dabar atskiram video aš pažiūrėsiu, ką tie marginalai nusišneka apie tai čia tiesiog. Bet dabar jo taip uždarysiu. Ką aš išmokau ir maždaug ką sužinojau ir kokioj vietoje aš dabar jaučiuosi, visą tą pirmą kartą susipažinęs iš visų ūkininkų problemų, maigės iš viso ir su šita tema. Tai visų pirma, ūkininkai yra visiškai fakt. Tragiškoje situacijoje atsidūrė, dalinai dėl tiesiog daug dalykų dabar sugriuvusių po truputį į vieną tokį nepavydėtiną situaciją. Kaip suprantu, yra labai daug klausimų. Ir valdantiesiems, I guess, ir ką gali daryti, ko negali daryti, iš kur ateina, kad ir direktyva, ar ją gali pakeisti, gali adaptuotis. Čia yra klausimų, kur gal diskusijos vyks ir atsakys kažką, gal kažką pakeis. Bet kaip aš suprantu, net jeigu kažką ir pakeis, tai bus su lipnia juosta užklijavimas, laikinas kažkoks sprendimas ar kažkas. Ir tada klausimas esminis turbūt lieka, kiek ar mums reikia Lietuvoje tą ūkį palaikyti. Taip pat turbūt, kaip aš matau, tai esminis lieka. Turbūt 95% žmonių ir aš manau, kad turbūt reikia. Nes, čia ta sena gera tema. Jeigu tu negali konkuruoti, tai tu tada užsidarai kaip ir. Bet tada tu tą produktą, kurį, kad ir, kažkokiu būdu dar turi, tu realiai turi pirkti, importuoti. Tai ir tu tam realiai priklausomas. Tai tarkim, jeigu mes dabar visiškai panaikinam visą ūkį, realiai mes viską turim importuoti ir jeigu kažkada prireiktų, kitos valstybės ar kažką gali žaisti kortą, žinai, tą, nežinau, kaip čia, turbūt visi supranta, jo, kad ten, Rusai paskui ten terrorizuoja jo, jeigu elektrą tiekia ten ar kažką dujas ir gali terrorizuoti, mes netieksim ir jūs neturi dujų. Ir mums pizdėt, žinai. Tai kai tu panaikini savo tą industrijos dalį visiškai realiai, tu lieki labai priklausomas nuo kitų ir tu duodi tokį kortą. Dabar yra klausimas, aišku, kiek tau svarbus tas ūkis ir kiek svarbu turėti bent kažkokį, I guess, tą ūkį, kaip suprantu, kuris nėra nei profitable, nei kažką, ir kiek tu gali kompensuoti ir kišti tą juodą skylę, žinai, pinigų, kad palaikyti tą kažkokiu lygiu, ar tada sprendimas geriau yra kažkaip nuspręsti, kad gerai, vis dėlto ūkis mums yra svarbu, ir skirti gan daug lėšų tam, kad atgaivinti ir sukurti statymus, kai jis galėtų konkuruoti su Europą. Kad atkurt tą rinką, aš nežinau. Čia yra visiškai ne mano kompetencija ir man būtų įdomus klausimai tokie, kad diskusiją išgirsti. Nes aš tokiam, plačiau, aš taip žiūriu į tą situaciją. Tai reikia nuspręsti, ar mums to reikia ar ne. Ir tada, jeigu reikia, tai gerai. Kas labiau apsimoka, ar po biškiuką kišt pinigus ir visą laiką eiti minusą, ar kažkaip padaryti kapitalinį remontą ir sutvarkyti tą, kad einant į ateitį tai būtų kažkoks pelningas dalykas, jeigu įmanoma šis tą padaryti. Bet aš nežinau, čia dabar panašu, kad Lietuvoje yra taip, kad ūkiai vis dėlto kaip ir norim, kad jie būtų,
Bet jie yra nepelningi ir nenorim pinigų kiš, nes rinkėjams sunku paaiškinti, kad mes juodą skylę pinigus kišam, bet kaip ir turim, nes nenorim visai atsisakyti, nes irgi būtų sunku. Ir tada politikai laviruoja tai ant tokios ribos, kad ūkininkų neužpist ir daug pinigų nedėti ir taip mėgina, kas turbūt yra demokratinė nutshell, bet kažkaip aš nesudarau įspūdžio, kad Lietuva turėtų labai griežtą poziciją, kad mums reikia gelbėti ūkį ar kažką. Panašu, kad norim palaikyti on-life support, kad jis visai nemirtų, bet ir nenorim, kad jis klestėtų, investuoti pinigų į tai ar kažką, tipo, aš nežinau. O gal net neįmanoma, kad jis klestėtų, gal yra absurdiškai sunku, aš nežinau. Bet čia sakau, visos tokios mintis, kurios man tarkim kilo ir jo. Tai pas aš tik žiūrėjau tą video. Aš ir baigiau žiūrėti, aš ne visą žiūrėjau, aš baigiau ten, kur tą video jie pradėjo rodyti. Tai jo, aš tą pažiūrėjau, bet... Gerai, tai ta tema bent jau laikinai baigta. Rytoj tikiu, kad jie toliau darys ir dar mes kalbėsime apie tai ir dar tikiu, kad čia tęsis jo. Bet bent jau šiandienai tiek, bent jau rimtoji dalis.